Sveikas, Sigi. Labas, Algi. Malonu tave matyti. Malonu. Mes esam tokie, kai būna filmavimo aikštelė, kai filmavimas veiksmo filmas ir aktorius specialiai išmozojo tokiu truputį taukais, kad atrodytų, kad jie išprakaitavę action. Bet šį kartą mums to daryti nereikėjo, nes iš tikrųjų klaikiai tanku yra. Visom prasmėm. Gerai, mano planas yra to. Visų pirma, labai ačiū už klausimus. Ačiū, kad atsižvelgėt į tai, kad buvo prašoma glaustai. Iš kart pasakysiu, kad aš ne visus spėjau persiskaityti ir pasiruošti ir apsiruošiu, dėl to, kad Sigis atvažiavo anksčiau. Bet atvažiavo anksčiau, rašysim anksčiau ir paleisim jums. Dabar, tai kai kurie, jeigu kartosis, tai mes jau skipinsim. Ir pradžiai, tradiciškai tarsi norėtųsi pasišnekėti su Sigiu ir tik po to pereitų jūsų klausimą, bet jūsų klausimai yra tokie dalykiški ir tokie geri, kad mūsų intro bus neilgas, o iškart perėsim prie jūsų išsiplėtimais ir tai, man atrodo, bus racionaliausia, kas gali būti tokiam formate. Sigi, paskutinį kartą matėme su tavim čia kada? Prieš kiek mėnesių? 3 mėnesiai? 3 mėnesiai kokie? Pavasaris buvo. Iškart klausimas, kas ten, nu, sitrepas, kas ten vyksta dabar? Kas pasikeitė nuo tada? Labai daug kas pasikeitė, tai pradėkime nuo Kachovkos dambą buvo susprogdinta. Pats tiltas į Krymą jau daug kartų buvo spragdintas. Kas dar įdomesnio, aišku, Bachmutas buvo neužimtas, kai mes kalbėjomės paskutinį kartą. Paskui rusai jį užėmė, dabar ukrainiečiai atsiminė atgal, visko vyko labai daug. Ir svarbiausias dalykas, aišku, prasidėjo puolimas. Jie nori vadinti puolimu daugiau negu kontrpuolimu. Taip, puolimas. Iš karto apie Bachmutą, aš mačiau vienas klausimas, buvo toks tarsi išplikuojantis, tada Sigi, tu sakė, jis nepaimamas, ką tu atsakytum dabar? Aš dabar turėčiau... Tau nereikia rautis plaukų ant galvos, tikrai ne? Turėtumėm pasimti iš tikrųjų laiko ašį, bet iš tikrųjų Bachmuto užimime iš rusų pusės. Labai didelį vaidmenį sužaidė iš tikrųjų Vagnerovcai. Turime ne tie zekai, nu kaip ir tie. Zekai buvo metami į priekį, aišku, paskui juos ėjo profesionalai, kuriem tiesiog mokamas dvigubai didesnis atlyginimas negu pačioj Rusijos kariuomenei. Ir galbūt taip sutapo, kad tas Prigožino, kaip čia pasakyti, susipykimas su Rusijos gynybos ministerija ir visais kitais. Kai jis pasitraukė Vagnerovcai, kai pasitraukė iš Bachmuto, jie ir pradėjo jį praradinėti. Na prasme, ukrainiečiai pradėjo atsiminėti po truputį. Taip, tu omeni, ką tu sakai, kad jis tiek įtvirtintas ir taip sunku jį būtų paimti, tai gal galima sakyti, kad nieks nesitikėjo už rusų tokių aukų atakoje, ne? Juk zekai ėjo tik tam, kad išauktų ukrainiečių ugnį ir būtų aišku, kur šaudyti. Bachmutas ir po šią dieną yra naikinimo rajonas, ką aš ir kalbėjau iš pat pradžių. Ir ten jau kiek tūkstančių jų atgulė, sunku iš tikrųjų pasakyti. Ir dar kiek atgaus, nes Bachmutas. Tai yra modernusis Stalingradas, kaip patys ukrainiečiai sako, tvirtovė. Ir tiesiog įrodymas, kaip pasakyti, jo sunkus užėmimas, o dabar jau vėl praradinėjimas iš rusų pusės žiūrint, rodo, kad vis dėlto jų kariuomenė nėra tokia baisi, kaip iki karo jie ten skelbėsi, kad jie gali viską ir taip toliau panašiai. Arba, kaip sako žmonės, yra tokia frazė, kad būtų iki Berlyno dėjo, jeigu ne Bachmutas bet Bachmutas pakeliui pasimaišė, tai taip ir gavosi. Gerai, dabar su tuo Bachmuto atsiėmimu. Mes jau gal mėnesį, gerai, 3 kokias savaitės girdim, kad ten jau aukštomas, ypač pietuose jau paimtas Bachmut prastrėlivaitsa, bet jis tiek dar nepaimtas. Ir netgi tas garsusis MiG-15-17 paminklas, tas, kuris yra vakaruose, dar jis ne ukrainiečių rankose. Ukrainiečiai iš tikrųjų gavė, gal sakykime taip, mano supratimu iš dalies Bachmutas buvo prarastas, nes aš kalbėjau su tankistais, kurie gynė tas aukštumas, kai dar Bachmutas priklausė ukrainiečiam, čia keletą mėnesių atgal. Ne. Tai tankai iš tikrųjų buvo tokios prastos būklės, kad brigados vadui, sakykime, jeigu jie būtų gavę ar, kaip brigados vadui įsakymą pulti, jie sako, mes tiesiog negalėtumėm techniškai jo įvykdyti, nes patys tankai, jie nepajėgus važiuoti, jie buvo daugiau kaip stacionarios, sakykime, artilerijos stotis. Tai viena iš priežasčių, ta prasme, tas Bachmuto gynyba ir strigo dėl to. Aš nesakau, kad vakarai vilkino iš tikrųjų tą šarvuotos technikos Leopardo, Abramsų ir kitų vakarietiškų šarvuotų kovos mašinų davimą. Tiesiog
arba kaip žmonės dažnai sako, reikia duoti daug iš karto, visą kitą. Patys ukrainiečiai jie nepajėgus įsisavinti taip greitai. Todėl jie ir gauna tik po tiek, kiek jie patys sugeba kaip čia, sakyti, įsisavinti. Čia tarp kitko trečioji šturmovoji, iš paties Belickio girdėjau, kad tankisto vadą paruošti yra 9 mėnesiai. Tai, čia, yra, nu, tai, čia labai daug. Čia iki to pageidavimo efekto, bet dabar jie tų laikų tiek neturi. Taip. Tai, gerai, kalbant apie tankus probilom, čia buvo labai džiugių tokio informacijos blyksnių, kad jau tie 14 Challenger 2 yra tos jų stipriausiame kumštyje, 82, man atrodo, oro desanto brigadų, jeigu aš neklystu, ir juos jau metė. Tai man kaip tankų su hidropneumatinė pakaba fanui būtų labai įdomu žinoti, kaip ten sekasi jiems, jeigu turi ką nors papasakoti. Apie Challengerius nieko nežinau. Neteko neteko nieko girdėti, kaip jie pasirodė. Jis metė, čia yra vakar dienos, aš vakar užvakar dienos Twitter'e apie tai buvo, neatsimu tik tai kas. Gerai, kitaip paklausysi. Aš esu girdėjęs tik tai, kad pati Rusijos gynybos ministerija, vėlgi čia tais tikėjimais, jie giriasi, kad 30% visos vakarietiškos šarvuotos technikos, skaitant Leopardus, visą kitą, jau sunaikinta. Ar mes būsim čia tie idiotai, kurie tiki tuo, ką labiausiai meluojančia kalba pasaulyje yra meluojama? Tai čia yra tas savo auditorijai, kaip jie vakarietišką techniką puikiai ten naikina. O faktiškai, iš tikrųjų, jeigu pasižiūrėti jų Smith, ta pati Skabėjava ir visi kiti ten ką rodo, tai rodo vieną ir tą patį Leopardo tanką. Iki šiol? Jo, tą patį paveiksliuką rodo, kaip ten vienas pamuštas ir visa kita. Tai. Yra dvi gana radikalios stovyklos, jeigu taip grubiai. Vieni yra hipertrofuoti optimistai, kas yra naivų ir kvaila, kiti yra atvirkščiai. Labai labai užsiparinę, kad čia nieko čia nevyksta ir kad čia išduota Ukraina ir kad nieko čia nebus ir kad puolimas sustojo. Kažko centre nelabai ir matosi, kažkokio protingo centro. Kuriai stovyklai tu priklausai ir ką tu galėtum šitą klausimą? Aš galiu pabūti tas centristas, žinai, gerai, mokyklinis. Gerai, aš irgi tada gerai. ir argumentuotai galiu pasakyti, kodėl tas puolimas nevyksta taip, kaip dauguma nori ir kodėl jis taip negali vykti. Taip. Faktiškai atsitraukinėjant arba, sakykime, gintis, visi puikiai žino, kad yra lengviau negu pulti. Visi puikiai, kas seka situaciją, mato, kiek minų pridėta ir taip toliau panašiai. Kad visos pozicijos iškastos jau vos ne dviem aukštais. Jeigu pačioj pradžioje jie naudoja tik taip antrojo pasaulinio karo tipo apkasos, sakykime taip apkasos, ir tranšėjos tarp jų, tai dabar jau visi puikiai, jau ne pirmas mėnesis mato, kad dar ir tokie urvai iškasti, kurie gali ten kas 5 metrai įlysti ir pralaukti, kol ten dronai praskris arba artilerija. A, būtent urvai, olos, ta prasme. Olos, okay. Tai ir visa tai apsunkina tiems ukrainiečiams gyvenimą. Čia naujos karybos momentas, grinai nuo drono olos, okay. Taip. Ir nu, ukrainiečiai, sakykime, taip neturi tiek žmogiškųjų resursų, kiek rusai. Labai dažnai, kaip tuose kasdieninėse suvestinėse, mes matom ten plus 500 sunaikinta, plus 500, visa tai yra labai gerai. Ir bendroj sumoj neseniai mes peržengim tuos 250 tūkstančių. Bet jeigu pažiūrėsim Rusijos gyventojų ir gebančių kariaut skaičiaus, tai visų labų yra 0,25%. Tai yra nieko. Nu, tai nieko kaip tiesiog mėsa, bet mes žinom, kad taip. Žmonės reikia paruošti. Taip. Ir paruošti svarbiausias momentas į puskarininkius. Taip, bet mes žinom jų mentalitetą. Turim omenį rusų. Taip, taip. Ir kolegos ukrainiečiai, su kuriais mes pasišnekam visą kitą, matomai jie žino, jeigu taip sako, kad mesti į vieną arba kitą vietą fronto dar 100 tūkstančių, jiems šiuo metu nėra jokių problemų. Ir rusams. Taip. Nes, vat, neatsimenu tiksliai, kiek paminėjo, bet kad toj pačioj Rusijoj stovyklose yra, vat, tas, kad šiuo metu vat, jie gali tiek mesti į bet kurį tašką.
todėl ukrainiečiai ir neskuba. Tai skamba labai protingai, gerai tas. Nes techniką reikia išsaugoti. Visi puikiai žinom tą liūdnai pagarsėjusią filmuką. Jeigu teko matyti, kur per minutę 40 sekundžių buvo, sakykime, ukrainiečių ten, kuopa minus arba du būriai plius, jeigu kariškai tariant, tai du tankai ir penkios pėstininkų kovos mašinos įvažiavo minų lauką ir tiesiog išspraginėjo tenai. Čia tas pirmas polimas buvo. Tai kuo mažiau va, tokių, jeigu pažiūrėti taip, karinės technikos vertė, tai yra labai daug iš tikrųjų per tokį trumpą laiką. Tai ukrainiečiai pasimokė ir dabar jie nedaro tokių masinių atakų. Iš šaltakraujiškai vertinčių žmonių apžvalgininkų girdisi, kad susitaikyta jau seniai, kad karas tęsiasi ilgiau. Nu, čia aš nieko gudraus nepasakiau, bet turint omeny, kad buvo ekspektacijų, kad iki Rasputicus, iki spalio, sakykime, pabaigos bus paimta pajūris, tai tos kalbos dabar nėra tokios drąsios, bet iš kai kurių vis dėlto aš esu išgirdęs būdamas ir ten, ir tiesąkant, aš pats manau, kad tai visai dar yra įtikėtina. Taip. Ką tu manai? Tai yra realu, bet vėlgi aš esu šalininkas tos